Investor LT kanale jūsų pageidavimu jau beveik tradiciškai. Kas savaitę kalbame apie insiderių sandorius. Pasižiūrėsime kartu, kągi jie praeitą savaitę pirko ir pardavinėjo. Todėl nieko nelaukia, spaudžiam laiką ir pradėkim. Beje, jeigu ir toliau norite kartu su manimi sekti insiderių sandorius, parašykite komentaruose daugiau tokių video. Aš žinosiu, kad tai yra jums aktualu, o jūsų aktyvumas labai padės šiam kanalui augti. Nes YouTube robotukai labai atidžiai viską seka, o aš tikrai labai noriu, kad šis kanalas augtų. Jeigu bandytume trumpai apibūdinti praeitą savaitę, tai sakytume, kad insideriai buvo pakankamai aktyvūs. Galime pastebėti, kad pirko kompanijų akcijas, kurios prekiaujamos jau pakankamai pigiai. Na, o jeigu pardavinėjo, tai čia jau gali būti daugybė priežasčių, kodėl jie tą darė. Bet matyti tendenciją, kad daugiausia pardavimo buvo didelėse IT įmonėse, kurios yra arti savo maksimumo. Bet apie viską nuo pradžių. Ir vėl mūsų mylimas puslapis openinsider.com. Pradėkime nuo pirkimų. Kompanija Air Products and Chemicals, tikeris APD. Lapkričio 8 dieną generalinis direktorius matome, kad greitai sureagavo į kainų kritimą po ketvirtinės ataskaitos ir iškart nupirko akcijų už 2,5 milijonų dolerių. Kaip matome, tai pirmasis insiderių pirkimas nuo 2021 metų. Beje, tada insideris pirko akcijas už beveik 300 dolerių, dabar už 252. Beje, čia matome ir naujausią jo pirkimą, lapkričio 13 dieną, taip pat SEO nusipirko dar 11 tūkstančių akcijų už 264 dolerius. Važiuojam toliau. Kompanija, kuri jau šioje rubrikoje buvo paminėta, tai yra Align Technology, tikeris ALGN. Apie ją šiek tiek diskutavome ir mūsų Facebook grupėje, tai štai praeitą savaitę generalinis direktorius pakartojo savo pirkimą ir vėl skyrė tokiam pirkiniui nei daug, nei mažai 1 milijoną dolerių. Čia yra lygiai tas pats scenarius kaip ir su APD, nes ir šis SEO reaguoja į akcijų kainų kritimą po ketvirtinio ataskaitų. Kitas insiderių pirkimas užfiksuotas kompanijoje AES. Tikeris AES. Čia matome, kad užsipirko nemaža komanda lapkričio 7, 8, 9 dienomis, iš viso 6 insiderių pirkimai. 5 iš jų užsipirko už ne itin didelės sumas, bet štai generalinis direktorius pirko už daugiau nei 800 tūkstančių dolerių. Prieš tai, kaip matome, rugpjūčio mėnesį buvo panašus pirkimas iš 3 insiderių, tada už daugiau nei 1,2 milijonus dolerių. Kompanijos finansinė padėtis nėra labai stipri, bet kotiruotės nemenkai atpigo, todėl insideriai, čia mes matome, kad galvoja, kad pirkti verta. Važiuokime toliau, kompanija United Airlines, tikeris UAL. Lapkričio 6 dieną vienas iš direktorių tarybos narių, matydamas, kad akcijos nemenkai pasikoregavo, pradėjo pirkti, skirdamas beveik 219 tūkstančių dolerių. Pavyzdžiui, aš matydama korekciją aviacijos industrijoje pirkau kompaniją Delta. Man jie atrodė šiek tiek stipresnė lyginant su konkurentais, bet United Airlines direktorius mano, kad už 36-37 dolerius visai verta pirkti. Judėkime toliau. Jau mums gerai pažįstama kompanija Albemarle, tikeris ALB. Kas jie laikote portfelyje, žinote, kad pastaruoju metu stipriai kompanija koregavosi žemyn. Bet štai vadovybė pagaliau irgi pabudo ir užsipirko prie 122 dolerių. Prieš tai, kaip matome, gegužės mėnesį irgi buvo keli užsipirkimai ties 180-195 doleriais. Kas vertinant kelių metų perspektyvą tikrai atrodo pigiai. Bet rinkos jau tokios yra. Momente kompanijos akcijos gali būti labai stipriai išparduotos, bet anksčiau ar vėliau kaina ateina iki adekvačios vertės, nesvarbu pagal kokį scenarijų, ar tai būtų nuo aukštybių nusileidžianti kaina, ar iš žemumų turėtų būti atpirkta, nes momente jau būna per stipriai išparduota. O jeigu dar prisideda tuo metu šviesesnės perspektyvos arba bendras fonas pradeda gerėti, tada kaina kyla su dar didesnė jėga. Todėl žiūrėsime, ar šį kartą taip ir bus. Kita kompanija iš saulės energijos industrijos – FTC Solar, tikeris FTCI. Kas seka, ar turi portfeliuose šią kompaniją, tai turėjo progos pasižiūrėti, kaip tiesiog žlunga akcijos po ataskaitos.
išties silpna pateikė ataskaitą ir kaina nusileido gerokai žemiau dolerio. Bet insideriai čia yra pakankamai aktyvūs. Rudenį jau supirkinėjo po 1 dolerį 40 centų už akciją. Aišku, tuomet niekas nemanė, kad kaina galėtų stipriau kristi. Bet būna čia, kaip matome, visaip. Tai štai, lapkričio 9 dieną vienas iš administracijos vadovų skyrė beveik 100 tūkstančių, kad įsigytų akcijų. Beje, čia ko gero reikėtų sakyti aukščiausias vadovas šiuo metu, nes CEO ir finansų vadovo kompanija atleido. Todėl su šia kompanija labai įdomu, kaip čia viskas baigsis. Na, o dabar pereikime prie insiderių pardavimų. Žiūrint į Google, matome, kad lapkričio 7 dieną vienas valdybos narys pardavė savo akcijų už beveik 20 milijonų dolerių. Atrodytų neramu, ypač tiem, kas laiko šios kompanijos akcijas, gal vadovas kažką žino, kad taip išsiparduoda, bet stebint jo treidus, matome, kad jis parduoda akcijas beveik kas ketvirtį. Todėl tokie pardavimai neturi nieko bendra su Google verslo padėtimi. Važiuojam toliau, vėl kompanija Meta ir vėl CEO Zuckerbergas. Jis praeitą savaitę vėl pardavinėjo savo akcijų paketą ir šį kartą už milijonų milijonus. Kartu su juo taip pat buvo nedidelis vieno iš aukščiausių vadovų pardavimas už kiek daugiau nei 200 tūkstančių. Na, nežinau, kodėl toks staigus išsipardavimas, bet gal Facebook'o įkūrėjas galvoja, kad vidutinės trukmės augimo potencialas yra jau išnaudotas, na ir reikia pasinaudoti galimybę, kol nevėlu. Kita kompanija Salesforce, tikeris CRM. Na, čia jau matome stiprų išsipardavimą. Kompanijos CEO parduoda beveik kiekvieną dieną ir praeitą savaitę išties pardavimai tik suaktyvėjo. Toliau, kompanija Merck, tikeris MRK. Lapkričio 8-9 dienomis buvo nemenki išsipardavimai. Bendroje sumoje parduota beveik 46 tūkstančiai akcijų. Man anksčiau labai patiko šitą kompaniją, puikiai atidirbo augimas plus dividendai strategija, pasiekė mano tikslinę 115 dolerių kainą, na ir aš tada ją užfiksavau. Žinoma, tikėtina, kad metų, pusantrų metų bėgyje mes vėl pamatysime panašią kainą, bet momentas, kai vadovybė aktyviai pardavinėja ir kai anksčiau itin retai tą darydavo, dabar man jau veikia kaip neigiamas signalas. Toliau kompanija Costco, tikeris COST. Lapkričio 3, 7, 8 dienomis buvo 3 pardavimai iš aukščiausio lygio vadovų už įspūdingą 5,3 milijonų dolerių sumą. Bet šiuo atveju atrodo labai logiški vadovų sprendimai, nes akcijos kaina šiuo metu yra labai netoli istorinių aukštumų. Na ir paskutinioji kompanija, kurią norėjau apžvelgti, tai yra AMD. Lapkričio 7 dieną matome pardavimus, akcijų kaina tuomet siekia 113 dolerių, bendras akcijų pardavimas siekia apie 10 milijonų dolerių. Sakyčiau, irgi labai išmintingas pardavimas, kompanija mano akimis yra pervertinta, aš metų pradžioje suskaičiavusi jos vertę ir tuomet jis siekia 90 dolerių, todėl aš irgi insiderių vietoje, na arba jeigu portfelį turėčiau šių akcijų, taip pat pardavinėčiau. Tai buvo viskas, ką jums parašiau šiandien. Ačiū jums, kad buvote kartu. Jeigu norėsite daugiau tokių video, tiesiog apie tai parašykite. Iki.